Viena iš šviežiausiai iškeptų trenerių - Greta. Antrus metus treniruojanti mergina teigia, jog niekada nemanė galėsinti tapti šokių trenerė. Greta prisimena, kaip prieš kelis metus planavo šokius iškeisti į šiek tiek ramesnį gyvenimo būdą. Tačiau situacijai pasikeitus, dabar ji pati moko vaikus pamilti ir pajausti muziką bei šokį. Paklausus treneris, kas jie skatina dirbti ir suartina su šokiais, ji nedelsdama atsako, kad maloniausia matyti motyvuotus vaikus, kurie su šypsena laukia pamokos ir stengiasi atiduoti visą save. Mūsų suartina ne tik šokis, bet ir bendri pomėgiai ir mažos silpnybės, kurių turi tiek treneris, tiek šokėjai, juokiasi mergina. Pavyzdžiui, meilė sureliams. Prabilus apie sunkiąją šios profesijos pusę, Greta nevinioja žodžiai vatą. Privalai išmokti palikti rūpešius už studijos durų. Kartu su šokėjais atlaikyti komandos problemas, ar net ignoruoti pašlyjusią sveikatą. Tačiau ne tai negali užgošti gero laiko, praleisto mėgustoje. Greta pasakoja, kad įsimintiniausias įvykis – pirmoji jos pačios statyta choreografija konkursui. Ir nors vaikai neužėmė prizinės vietos, laikas ir emocijos patirtos treniruočių metu liko neišdildomi. Ateityje Greta norėtų sekti mėgustos vyriausių šokėjų pėdomis. Džiugu matyti vaikų tėvelius, taip pat šokant mūsų studijoje. Todėl vylėsi, kad šokis jos nepaliks visą gyvenimą. Trenerės studijai palinkėtų išlikti tokios didelės šeimos namais ir prieglapščių. Na, o šokėjams mylėti savo namus ir juos tausoti, bei drauge kilti pasiekimų link.